Mes Kauno aerodromo prieigose ir susitinkam, aišku, neatsitiktinai, paprašėm ateiti į šitą vietą Kauno aviacijos veteranų sąjungos ilgametį narį Viktorą Kaniauską, kuris jaunystėje čia bėgiojo turbūt vaiko pėdelėmis, matė Lietuvos karo aviacijos lakūnus, jų orlaivius. Ir štai dabar išsvajotas Kauno aerodromas iki juosmens žolėje. Kažkokia nežinoma žemė, sakykite, ar čia kada nors koks judėjimas vyko šitoj vietoj, kur mes esam? Vyko. Iš Linksmadvario pusės, kur gyveno Lietuvos karo aviacijos daug lakūnų, jų tarpė Mažonas ir kiti, tai per šitą kraštą tiesiog į savo tarnybą eidavo. Apsirengę darbiniais rūbais, ar tai paradiniais, ar kasdieniniais, ir eidavo į tarnybą. Tai čia tos pievos, kam priklausė? Gal čia... Čia aerodromo teritorija. Jau tada jenais laikais? Karo aviacijos teritorija jau čia. Tai ji buvo šitų, šitų karklų čia nebuvo, buvo iš vien iki Dariaus Girėno gatvės šitas visas kampas. Ir iki Linksmadvario prieigų. Keliukų šito ir nebuvo tada vaikysiai, kaip čia iš vis pakraščio aerodromo čia nebuvo jokių judėjimų tada prieš kariniam aerodrome. O dabar čia tie keliukai jau matyt nuo rusų laikų jau įvesti. Užgrioviau. Ten jau prasideda Žagariškių kaimas. Mano vaikystės, kaip sakant, gyvenama vieta, ir iš to Žagariškio kaimo pro Linksmadvarį finikulieriom žemyn per tiltą į jėzuitų gimnaziją vaikščiojau. Ir teko man Linksmadvarį gyventi. Iš Linksmadvario, kada gyvenau, tai kartu mes su Edmundu Mažonu į gimnaziją vaikščiojom. Gimnazijoje buvo 6 pradžios mokyklų skyriai. O paskiau nuo 1 iki 8 jau gimnazijos klasės buvo. Prieš karą mes su Mažonu 4 skyrius tuos ir baigėme jėzuitų gimnazijoje. Vat taip, tokie trumpi prisiminimai. Apie lėktuvus, įvykius, lėktuvai, kas įsirėžė atmintin? Čia buvo Linksmadvario pusėje angarai. Tuose angaruose buvo Lietuvos aeroklubo patalpos. Visi turimi aeroklubo lėktuvai palei angarus stovėjo, ir 39 metais, kada buvo aviacijos šventė, tai nuo Linksmadvario aeroklubo angarų buvo išrikiuoti ansaldai, itališkai bombonišiai, kurie buvo Lietuvos karo aviacijoje. O toliau ten jau žmonių buvo, kaip sakant, suolai, ir buvo daug iš miesto ir iš aplinkinių kaimų prieja žmonių, žiūrėjo Lietuvos karo aviacijos ir aeroklubo pasirodymus. Nu ir buvo užsieniečių atskridę. Kiek atsimenu, tada buvo vokiečiai atskridę, latviai, estai, ir savo pilotažo techniką rodydavo. Ar jums buvo girdėta tuo metu, kad 36 metais žiemos metu generalinio štabo viršininkas Jegorovas sovietų kariuomenės čia lankėsi? Aišku, po kiek laiko jisai buvo irgi represuotas? Kažką tai esu girdėjęs, bet smulkmenų dabar neprisimenu. Nu ir štai atėjo 40-ieji metai.
Kur jūs tuo metu buvote? Kaip, jūs, kaip rusai čia pasirodė? 40 metais vasarą, kaip rusai pasirodė, tai jau gyvenau už aerodromo, anuojam krašte, Yriškių kaimelyje. Ten tėvai turėjo savo būtą ir mano vaikystė jau vasara buvo praleista irgi aplink aerodromo pakraščius ir mes gyvenome jau Yliškyse tada. Nu, paskiau 41 metais prasidėjus karui, išsiskyriau su savo tėvais, likau savistoviai vienas gyventi. O sakykit, Yliškėse, Vailokaičio raudonuose namuose, ar neapgyvendino kariškių, rusų lakūnų, tuo metu, pirmo atėjimo metu? Pirmo atėjimo metu ruselių lakūnai ten samdė būtus po vieną kambarį, žinau. O rusų taip, kad užimtų patalpą visą. Nes tiesiog aerodromo žmonės, bet jau rusai... Jie skraidė anį 16. Ir buvo mano name ten, kur aš gyvenau, šitam artimesniam prie aerodromo krašto. Tai antram aukšte gyveno viena rusų šeima lakūno. Ir daugiau ten nebuvo ruselių. A, tiesiog buvo dar kitam name. Tam name irgi buvo šeima arčiau prie centrinio Yliškių kelio. Ten buvo šita ne Bakanausko gatvė, o dabar ir taip jau ant galo liežuvio greit neprisiminsiu. Ne Julijanovos jinai tada vadinosi? Gal ir Julijanovos, kuri išeina į... Ar suvalkiečių plentas? Praeinam gal Viktorija. Tesinys galbūt ir būtų ten suvalkiečių plento, pro mėsos kombinato, kaip sakant, antrą pusę. Vakarinė pusė. Jo, vakarinė, jai pietinė pusė. O čia per pačią Julijanovą tai ėjo ta gatvė tiesiog, jinai skyrėsi į sekojo. Kesinys reiškia Bakanausko gatvė, kur eina žemynį griovį ir prie pirmo forto išlenda ta gatvė. O antra, kur eina pro tvorą, ir tai greičiausiai, kad su vaikiečių tai, gatvės tiesiog. Ir dabar, tai Yliškėse jūs patyrėte karo pirmasis dienas? Tiksliai. Buvo juk bombarduojama Yliškėse? Buvo. Tai ir mano ką prisimenat? Ir mano sesuo buvo sužeistas skeveldromis. Ką prisimenate iš to? Aš galbūt ir ne viską prisimenu. Daugiau prisiminčiau, kaip aš buvau Palangoj 4 valandą ryto, kada minos ir sviediniai snariadai pradėjo kristi Palangoj. Ir parako dūmai kvepėjo visą Palangą. Tai aš buvau ten. O tėvai čia gyveno. Ir mes įsiskyrėme. Kada aš iš Palangos grįžau, jau savo tėvų Yliškėse neradau. Tokį prisiminimą. Teko gyventi okupacijoj. Mūsų būtas buvo vokiečių knygų užimtas. Leido mums tik pasimti puodų šaukštų šakutės ir lėkštutės. O visa kita, kas mūsų buvo baldai, viskas liko būti vokiečių eksploatuojama. Na ir dabar kaip esat girdėję turbūt, kad miesto valdžia, verslininkai planuoja šitoje teritorijoje įkurti kompleksą sportinį, privatų stadionai, laukai žaidimo. Kaip aplamai, kaip veteranas istorinio tokio paveldo, pats savo gyvenimu patyręs, aerodromo trauką, ar šitą vietą jūs vertintumėte kaip vertybę?
aerodromo. Ar čia galima būtų užstatyti? Čia užstatyti galima būtų. Nu, bet kaip aerodromo teritorija, čia galima ir lėktuvams startuoti link stiklo fabriko. Tiesiog padaryt dar juostą ir... Ir būtų juosta ilgesnė negu dabar esanti. Ir būtų nuostabus aerodromas su galimybėmis. O kraštą link Smadvorių būtų puikus aerodromas. Skaitau, kad jeigu šitą kraštų išnaudot, pietryčių kraštą, kaip sakant, nuo čia, tai čia gautųsi juosta maždaug apie 1350 metrų ilgio, ant 300 metrų ilgesnė negu ana. Čia jau reaktyviniai lėktuvai galėtų tūkti. Ir neusimuštų, kaip užsimušė MiG-19. Tada irgi buvo piloto klaida ir už tai jisai žuvo. O jis būtų tupdęs prieš vėją, tai gal būtų ir išgelbėjęs ir save, ir techniką. O šito kurso, tai čia aerodromą užstatyti neverta, o verta jį panaudoti eksploatacijai sportininkams ir karo aviacijai arba civilinė aviacija. Šitą teritoriją pati aerodromų ilgiausia. Nuo link Smadvorių, link juostos galo esančios ir starto į pietryčių kryptį. Arba į šiaurės vakarus šitą kryptim link Smadvorių. Taip dabar, va taip, žvilgterėjus iš gamtos pozicijų, tai va tokia neužstatyta erdvė, tai irgi didžiulė vertė yra. O mes juk pamatus iškasim, užbetonuosim, išgriausim žemę. Ir ar tai bus tikrai vertybė, dar klausimas. O neužstatyta miesto erdvė, tai kaip ir plaučiai savotiškai. Čia atsarginį aerodromą gali panaudoti ir kariškiai, ir civiliai. Man tai nesuprantama šitas vietinis valdžios noras teritoriją paversti gyvenamų rajonų. Aš girdėjau, jau čia ne vieni metai tos kalbos eina, kad užims šitą teritoriją, tai tada, kaip sakant, aviatorių rankos bus surištos. Negalės ni sportininkai plėstis, ni civilinė aviacija pasinaudoti negalės. Nu, kariškiai jo labiau. Juk mes gyvenam tai tik ne šią dieną ir ne 10 metų. Lietuva... Perspektyvą numatyti. Lietuva tai šimtmetį gyvens. Šimtmečiais. Tai reiškia, ta teritorija galbūt labai bus naudinga. Bus perspektyvė. O kad ją užstatyti gyvenamais namais, tai pagal visą aviacijos reikalavimą gyvenami namai nuo aerodromo turi būti mažiausiai 2 km atstumę. Ir ne aukštesni kaip vieno aukšto pastatai. O toliau nuo aerodromo, 10 km, nuo 5 iki 10, jau gali būti ir 2 aukštai, ir 5 aukštų pastatai. Nes ir garsas aerodrome, ir lėktuvų skraidimas. Nuo grunto kyla lėktuvai kariški. Ne vien tik tai betono juosta reikalinga, reikalinga ir gruntinis aerodromas. Tai, Viktorai, dėkojame už apsilankymą, pabendravimą su mumis visais. Palietėme temas tokias aktualias, kurias būtų galima tęsti su kitais žmonėmis. Žodžiu, dalyvauti visuomeninėje veikloje, kad aviatoriai neišbarstytų to sukaupto savo turto lakūnų, vadybininkų, pilotų ir kad perduotų ir ateinančiai kartai. Ačiū Jums. Prašau.